Tai va, mano mylimieji, Dievui dėkojame, 28 metai, kaip švenčiame kovo 11 laisvoje Lietuvoje. Garbė mums, privilegija mums, Dievo dovana mums, 28-ąjį kartą pasakyti, kad Lietuva yra laisva. Prieš 100 metų, kai 1918 metais buvo paskelbta Lietuvos laisvė, Lietuvos valstybė sukurta, tadagi brangieji nepavyko žmonėms sulaukti tokio jubiliejaus. 40-aisiais metais Lietuva buvo okupuota ir kai kažkas tai tyliai, ramiai, drebančia širdimi, bijodami, minėjo ir šventė Lietuvos laisvės 28-ąjį jubiliejų, tai tas dalykas, brangieji, įvyko 1946 metais, baisiais, kruvinais, kraupiais pokario metais. Ir tuo pačiu didvyriškais pokario metais ir didingais pokario metais, nes būtent tada 30 tūkstančių Lietuvos jaunimo, jaunų vyrų, mergaičių, kur išėjo į miškus, išėjo brangieji partizanauti, išėjo ginti Lietuvos laisvės ginklu, gyvybę, deginti, aukoti savo jaunystę, grožį, sveikatą, viską sudėti, žinodami, kas bus, žinodami, kas jų laukia, kad mirtis, kančia, išniekinimas, tai yra neišvengiami kartais dalykai, bet tuo pačiu žinodami, kokia brangi yra laisvė, kokia didelė yra laisvė. Ir štai tiek tūkstančių atidavė gyvybę už Lietuvą ir buvo, ir jie yra šiandien mūsų didžiausi didvyriai. O kas dar taip pat 46 metai, brangieji, taigi juk yra ir tremimų metai, gulagui, gulagai, traukiniai dunda, dunda, vienas po kito žmonės naktį keliami, išvežiami, kuriami kolchozai, atima žmogaus žemę, atima žmogaus gyvulius. Viešpatie, kokią kančią žmonėms reikėjo iškentėti, kiek apgaulės ir melo, kokios demagogijos ir baisybės teko tiems žmonėms patirti, bet jie buvo kai kurie, daugelis iš jų buvo stiprus. Taip, atsirado išsverstaskūrių, buvo išdavikų, buvo tokių teisingai, nieko nepadarysi, kurie nuėjo lengvesniu keliu, silpni žmonės, bet daugiau brangieji buvo didvyrių, bet daugiau buvo vanagų, bet daugiau buvo tų didžių žmonių, kurie iš tikrųjų apdovanoti nepaprastą tvirtybę iškentėjo ir perėjo tokias kančias. Štai, o mes švenčiame laisvėje. Kovo 11 visada yra čia brangi ir artima ir prisimenama Punsko krašte. Gal net sakyčiau labiau negu vasario 16-oji. Nes žiūrėkite, pas mus tai vasario 16-osios ar paminklas yra? Nėra. O kovo 11-osios paminklas yra. Ar yra pas mus vasario 16-osios, brangieji, gimnazija ar vaikų darželis? Nu, nėra. O yra pas mus licėjus. Ar yra vasario 16-osios gatvė? Gal dar bus tik tai. O kovo 11-osios gatvė yra. Kovo 11-ai tiesiogiai mus palietė. Nukrito uždangos, atsiverė sienos, galime važiuoti į Lietuvą. Mes lygiuojamės į jūs ir žiūrime, kaip į siekiamybę, kurie buvome apnuodyti šituo baisiu nuodu. Bet nuvalo, brangieji, mums kovo 11-oji, jinai atverė mums akis. Štai šiandien taip pat jinai yra sekmadienį, lygiai taip, kaip prieš 28 metus. Ta diena žmonės buvo mišiose iš ryto, o vakare laukė didelio įvykio.
įvykio, kuris sukrėtė viso pasaulio istoriją. Už tai neveltui 1979 metais Bosnijos vienas menininkas Dmitrijevičius, ar kaip jo pavardė, įsivaizduokite Vokietijoje parke 79 metais, dar manęs gimusio nebuvo, reiškia, pastatė paminklą kovo 11 dienai, visiškai nežinodamas, kam stato, kovo 11 dienai ir parašė, kovo 11 diena, kuri pakeis pasaulio istoriją. A kitai brangiai ar nepranašystė, a kaip taip žmogui galėjo būti, atėjo į galvą ar susapnavo, kad kovo 11 diena bus ta diena, kai pasikeis pasaulio istorija. Ir pasikeitė. Bet dar įdomu, o žiūrėkite, 1985 metais, kovo 11 diena, į valdžią ateina Gorbačiovas. Nedidvyris, teisingai, nedidvyris jis mums Lietuvoj, bet vis tiek jo reformos, vis tiek jo politika atlaisvino, norėjo reformuoti jau žlūkstantį komunizmą. Bet irgi įdomu. O dar įdomiau, kad 1931 metais dar Lietuva tada buvo laisva, o Sovietų Sąjunga kovo 11 dieną paskelbė įstatymą, kad draudžiama visoje Sovietų Sąjungoje publikuoti, leisti, pardavinėti arba kaip nors kokiu nors kitokiu būdu platinti šventąjį raštą, Bibliją. Ar jūs įsivaizduojat, brangieji, kadgi visų pavergtųjų, diktatūrų, režimų, visų izmų didžiausias priešas visada yra Dievo žodis. Nes būtent Biblija, Dievo žodis, yra laisvės knyga. Ir kaip ten bebūtų, ta laisvės knyga, kuri buvo uždrausta 31 metais, po daugelio dešimtmečių vėl išsiskleidė kaip Lietuvos kovo 11-oji, išėjus Lietuvai iš SSR. Aš daugybę kartų, brangieji, vis žiūriu ir žiūriu į tą įvykį, kaip buvo salėje paskelbta šita diena, ta akimirka, 22 valandos, 44 minutės 11 kovo. Ir man, brangieji, kiekvieną kartą yra taip gražu, kad primena liturgiją, primena mišes. Tada iš tikrųjų aukščiausios tarybos posėdyje buvo, na, ne tos mišios, kurias dabar aukojame, bet kitokios mišios, Lietuvos mišios, laisvės liturgija. Juk tada, kaip per mišes pasikeičia duona, pasikeičia vynas, tampa Kristaus kūnu ir krauju, tada pasikeitė Lietuva iš sovietinės, tarybinės, okupuotos Lietuvos, tapo laisva, demokratinė, tikroji, šventoji Lietuva. Įvyko pakilėjimas, pasikeitimas. Tada žiūrėkite, brangieji, visi paėmė už rankų ir pradėjo skanduoti Lietuva, Lietuva, gėdoti himną. Ką man primena, tėve mūsų malda? Kai mes paėmam kartais vieni kitam už rankų ir sakome, tėve mūsų, kuris esi danguje, vienybė, kaip tėve mūsų maldos. O paskui pradėjo žmonės vienas kitą apkabinti, bučiuoti, sveikinti, taip kaip mes darome per ramybės palinkėjimą, vienas kitą apkabiname, pasveikiname, pabučiuojame, mišios, liturgija, šventenybių šventenybė. Tegul ta šventenybė būna mūsų širdyse, bet taip pat tai būna mums kaip ir gyvenimo pamoka, kuri duoda ir didelius namų darbus. Didelius namų darbus, kuriuo mūsų laukia, kad būtų daugiau pozityvumo, daugiau vilties ir kad pamatytumėm, brangieji, kad Lietuvos istorija yra šventa istorija, kad joje yra labai daug antgamtinių dalykų. Amen.